Priešinas, priešinas, matau. Yra, yra, matau, graži. Ešerys, bet geras, parodin, žiūrėk. Geras, geras, jo. Geras ešerys. O, paimt, paimt. Toks kuprius geras. O. Maladėts. Kis. Net. 300 gramų bus kopsai. Ane? Jo, jo. Pakel. Va, pakel, parodik tu mani dar. Tai šoną pasuk, nesnukėm. Nu jo, 300 su pusė gal. O, žiūrėk, ir atsikabina. Kepsim. Nežinau, kaip tu nori. Ne, baigt. Paleisi? Blet, nu ką, žinau, čia 300 mamai nuveš tokį. Parveš, mamai, pasikeps. Tiek va, pasim. Davai, duok tą kiberą, kiberą įmetau.